visų pirma, jūsų komentaras apie rungtynes. Apmaudu taip sužaisti. Buvom geros nuotaikos, ruošiamės ir tikrai, tikrai turėjom visus šansus. Aišku, bet nugalėtojai yra tie, kurie laimi po finalinio švilpuką, kurių rezultatas didesnis. Man mintis viena. Reikia negalvoti, kad mes didesnė esam ir juos ten sutrypsim, dar kažkas. Čia yra žaidimas. Čia yra komandinis darbas ir reikia protingai išnaudoti tas visas savo privalumus, o ne kažkokias kvailas klaidas daryti, kur jie bėga ir jiems malonus toksai žaidimas ir mes nesaugom. Mes high-loadą negalim paduoti perdavę, mes negalim išnaudoti didelio žmogaus užtvarą, neišeisti, jeigu metą mūsų dėmetikai visi pataikantis yra. Proto pritruko daugiausiai. Pirmoje rungtynių pusėje taškas į tašką vyko rungtynės. Trečiam kelinyje susikūrė 9 taškų pranašumą. Kas tai leido padaryti? Nežinau, galbūt jų sudėtis buvo, ar mes protingiau ten išnaudojom ir iš pokrepšio, ir pataikė ir mažesni žmonės. Nu, geresnio žaidimo atkarpa. Ir sugriuvo jinai tuomet, kai pradėjo jie žaisti mažais, o mes vis tiek norim žaisti derinius. Niekas nežaidžia derinius prieš 5 mažus žmonės. Visur keičiasi, visi eina iš priekio ir mes matėm su Neptūnu taip pat buvo ir lygiai tokias pat rungtynės pakartoja. Mes turėjom didelį žmonės ir jie galvoja, kad jie vis tiek ten su mes stovėdami iš pokrepšio. Reikia galvoti, kam reikia laiku, mokėti dar ten paduoti reikia, taip sakysim. Susikrovėt persvarą, varžovai greit grįžo į rungtynės, persvarė pranašumą savo naudai. Kaip manot, ko pritrūko, kad išlaikyti tą persvarą? Mum išlaikyti persvarą. Ja. Tai mum reikėjo žaisti taip, kaip ir susikraunė tą persvarą. O neskubėti kažkur, kad jau dabar čia eisim ir nueisim. Va čia pora klaidų. Aš nežinau, kiek čia sakė, mes 45 taškus praleidom po klaidų ir po antrų šansų. Taip, 45 taškus, tai pusė. Tai kur čia tas protingas žaidimas? Jeigu turi kažkokią persvarą, tai tegu varžovai klysta, jie pralošinėja. Visą laiką propaguoju protingą krepšinį, o ne tai, kad mes užmėtysim jo. Varžovai perlūžė rungtynės. Galutinai ketvirtam kelinyje, ar čia irgi pakišo koja tas greitas tempas? Ne, kodėl pakišo. Čia vėl pasikartosiu, kad čia yra tas protas. Yra viena atkarpa, mes po minutės, po jų minutės, mes tarėmės ar ten rekomenduojam, kad žaiskim dabar tokį krepšinį. Mes pažiūrim, kad jų yra nebe ten Bensonas aikštelė, jau yra maži visi 5. Ir jie visi keisės, ten gausios tokia kaip mišri gynyba, zonas gynyba. Tai mes vis tiek žaidžiam tą patį derinį. Nu, čia tada nebereikia žaisti. Mes šaukiam, kad ne žaista. Tada, kaip jie sako, čia diskomfortas. Komandai atrodo, atmosfera vis gerėja. Kiek esat patenkintas jau to tarpusavio ryšių? Atmosfera iš tikrųjų gera. Aš norėčiau, kad jinai būtų protinga krepšiniu. Kas liečia ten bendravimą, psichologiją, viskas normaliai. Bet krepšinį reikia protingiau žaisti. Krepšinį reikia mokėti rasti varžovų silpnesnės vietas. Visą laiką sakiau, nereikia man žaisti derinių. Išmeta užėbį, sustoja ten krūva žmonių ir vis tiek kažkokia nori žaisti derinį. Jau ten rizikingas, bet koks įsimėnės. Visą laiką noriu žaisti protingą krepšinį. Ir tas, kad būtų toks pat supratimas, vat kaip sakot, kad gerai komanda, gera atmosfera, bet kad būtų ta atmosfera ir į gerą krepšinį, kad protingai išnaudotume. Va, žiūrėk, čia iš priekio dengia dar kažkas duotų, o net toliau daryti metodiškai. Treneriu, visų pirma, sveikinimai su pergalė, antros jūsų rungtynės ir trenerio poste. Kaip jaučiatės? Ačiū už sveikinimus. Pergalė yra pergalė. Išvyko į LKL nėra lengva pasiekti pergalę prieš bet ką žaidžiant. Jo labiau mūsų šitoj situacijoje, bet šiandien toks jausmas dvejopas, nes tokių per daug turbūt mentalinių klaidų ir tikrai minkštokai sužaidėm ypač gynyboje. Su puolimu mes visą laiką randam būdą, kaip užbaigt. Rungtynės 90 taškų vidurkis mūsų lieka, bet su gynyba mes turim tapti kur kas solidesniais, tai toks dvejopas jausmas. Kiek koja pakišo žaidybiniam planui greitos dvi Pacevičiaus pražangos pirmo minutėm? Pakišo, nes mums tie didelių rotacija ir taip yra dabar labai ribota ir mums kiekviena netektis yra labai didžiulė ir yra kaip yra, žaidėjau jau kaip pasakyti, adaptavosi prie situacijos ir vėl matėt šiandien situacijų, kai Arnas Butkevičius žaidė 5 numerio ir jisai baigė rungtynę su 10 atkovotų kamuolių.
Trečiam kelini varžovai įgyjo 9 taškų pranašumą, kas leido sugrįžti rungtynės persvertą pranašumą savo naudai? Išskirčiau turbūt visų pirma nesupanikavom, sumažinom penketą, ir, bet šiandien grįžom į rungtynės turbūt daugiau gini tokiais individualiais veiksmais, ypač polime. Ir tas šiek tiek norėtųsi daugiau to komandinio veiksmo, to kamulio judesio ir panašiai, bet šiandien individualiais veiksmais mes rungtynės laimėjom, bet pasiėmėm tašką ir mes jį vertinam. Šiauliai kabinos iki galo rungtynėse, kaip manot, kas leido jums išlaikyti pranašumą ir iškovoti rastą pergalę? Mes šiandien paprasčiausiai buvom per minkšti, dengiant savo krepšį, dengiant savo baudos aikštelį. Jie per lengvai įeidinėjo į vidų tiek su kamuliu, tiek su perdavimu. Kamuolys pasiekdavo baudos aikštelę per lengvai ir tai yra neatleistina. Mes negalim taip žaisti gynyboje. Kaip sekasi naujoko paieškos, gal sulauksim papildymo jau greitų? Atvažiavom su savo generaliniu vadybininku ir važiuodami ilgą kelionę dabar atgal į Vilnių, šnekėsim šito klausimo ir kažkas bus aiškiau. Aišku, privalom reaguoti į situaciją ir kiek žinau, artimiausiu metu prisijungs Rapolas, o toliau su, kaip bus su legionieriais, spręsime artimiausiu metu. Pabaigai, po praėjusių rungtynių sakėt, kad vaišinsit auklėtinius picam, ką šį vakarą vakarienį? Jau užsakyta. Vakar dar nevaišinom, bet šiandien jau į autobusą tiesiai užsakyta šiaulietiška vietinė.